Kur rasti tikrą ir neiškraipytą informaciją apie įvykius pasaulyje ir Lietuvoje? Laikraštyje Karštas komentaras. Prenumeruokite, nes pardavimo vietose jo dažnai nelieka. Žmonės ieško tiesos. Gaukite tiesiai į namus Karštas komentaras. Tikros žinios laiku ir vietoje. Prenumeruokite Lietuvos pašte arba prenumerata.lt. Sveiki. Ar paskutinis vasaros mėnuo nesukels mums rūpesčių? Ar galime jausti saugus? Repetai šiandien laidoje kalbamės su nepriklausomos atkurtos Lietuvos pirmuoju krašto apsaugos departamento vadovu signataru Audriumi Butkevičiu. Labas, Audriau. Sveiki, sveiki, brangų žiūrovai. Aš iškart noriu atsakyti tavo klausimą. Taip. Žinai, rūpiučio mėnesis gali sukelt rūpesčių, jeigu tu iki šiol visą laiką gyvenai be rūpesčių. Ir vat visą laiką, kol pas kaimynus vyksta karas, kol žūsta žmonės, jeigu tu nieko nedarėjai didinti savo saugumui, tai žinoma, dabar tu turi labai rūpintis. Matei ten du vyrukai, vienas iš Lenkų pusės, kitas iš Lietuvų pusės. Taip, prezidentas tikrai, mūsų, taip ir premjeras Lenkų. Tikrai karo vadai, supranti, prie žemėlapio pasilenkę. Ten trūksta tik tai raudoną įmėlį nuo pieštuko ir kurdupelio, žinai, kad jau atrodytų kaip labai rimti vadovai. Ja. Tai taip aš manau, kad dabar jiems, taip sakant, svyla pasturgaliai ir jie, žinoma, įsitempia kaip reta. Žinai kodėl? Kodėl? Todėl, kad jie nežiūrėjo karšto komentaro. Ką mes kalbėjom jie, visus tos daugiau negu metus? Kokius metus? Porą metų jau čia. Mes apie tai kalbėjom. Dar iki šito konflikto, dar net nekvepėjo dar Rusijos, Ukrainos konfliktų ir karų. Mes kalbėjom apie šitą Achilo kulną. Suvalkų koridorių. Ja, suvalkų koridorių. O paskutiniu metu, tai aš to pasakysiu. Aš asmeniškai kreipiausi ir kalbėjausi su Kasčiūnu, reiškia, kuris vielų tvoros architektoriumi. Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininkas. Kalbėjau su Anušausku, gerokai dar iki karo, sprant, ir paskui jau karo metais, bet jie pasirinko nieko nedaryti. Jie pasirinko ir vaidinti toliau, kad nieko nevyksta. Tai natūralu, kad dabar jie turi rūpintis, nes kažkas taip pas juos paklaus. Kodėl tu išmeti 150 milijonų vielų tvorai, tu, reiškia, šitą anoreksiją besikankinantį mūsų vidaus reikalų ministrę, jie sugebėjo mūsų valstybės pinigus panaudoti ne pagal tikslą tada, kai pas kaimynų šaudo. Natūralu, kad šiandien jie turi labai stipriai rūpintis. Aš pažinojau tokį rusų generolą, buvo generolas Margelovas, reiškia, desanto pajėgų kūrėjas, desanto pajėgų tėvas Tarybų Sąjungos. Jis ten turėjo labai tokių, žinai, keiksmažodingų išsireiškimų. Tai aš tau garantuoju. Jis būtų pasižiūrėjęs į šitą Kasčiūno ir tos vidaus reikalų ministrės tvorą ir būtų pasakęs: zašitėt etat zabor tebe, kak volosai zviesdu. Tokia, žinai. Apgins tave šitą. Ja, nu, žodžiu, apgins tave tvorą tiek, kiek plaukai žvaigždė, žinai. Suprantam, kas čia buvo turėtum. Ja. Taip kad supranti, dabar žinoma, reikia pakalbėti apart nuo to vat pasityčiajimo tono, kurio aš čia, žinai, atsikeršėjau žmonėm, kurie ignoravo ir ignoruoja mūsų saugumo ir gynybos reikmės. Nu, pakalbėkim, kodėl ta problema iš tikrųjų yra reali. Taip. Tai atsakymas yra todėl, kad šiandien ukrainiečiam pavyko, sakykim, stabilizuoti fronto liniją. Ir nors jiems labai stipriai nesiseka, reiškia, verštis
per rusų užimtas teritorijas. Bet jie atliko, na, tai, kas yra vadinama formuojančiomis operacijomis. Jie išsirinko labiausiai pažeidžiamas vietas, jie sukūrė galimybės jas atakuoti. Nu ir kadangi neturi kitos išeities, norėdami atsiimti teritorijas, žinoma, jie atakuos Krymą. Ir na, tiem, kas įsivaizduoja žemėlapį, tai Rusija yra užėmę visą Paozovę, ir toliau yra Krymas. Ir jeigu ten bandyt atsiminėt Paozovę, tai bet kokiu momentu Rusai gali įvesti į ukrainiečių pajėgų užnugarį, smogti, kitaip šnekant, atakuojantiem ukrainiečiam į nugarą, pajėgomis iš Krymo. Krymą reikia arba taip užanspauduoti, kad iš ten neišlystų ne vienas padaras, arba jis turi būti atsiimtas. Tai maždaug tai dabar ir daroma. Ir Rusijai, esant šitoje situacijoje, jiems na, būtina sustabdyti tiekimus Ukrainai. O sustabdyk Ukrainai tiekimus porai savaičių. Ir bus didelė ir didelė problema, nes savos gamybos praktiškai nėra, o visi tiekimai eina per Lenkijos sieną. Ten laivai, Gdanskas, lėktuvai, viskas eina iš Lenkijos. Na ir natūralu, kad ten pulti NATO šalį jiems pakol kas neatrodo tinkamiausių variantų, bet kurti ten žvalgybinės diversinės operacijas Rytų Lenkijoje ir pas mus yra visiškai, reiškia, tai, kas jiems padėtų trikdyti tiekimus į Ukrainą. Ukrainą tinklų. Sprendė, visi tiekimai yra vykdami geležinkeliu pagrindai. Taip. Ja? Na tai įsivaizduok. Dabar kaip ta situacija atrodo? Baltarusijoje sėdi apie 4000, 3500, 4000 žmonių, kurie Rusijos požiūriu nėra jų karinių pajėgų dalis. Na, taip vadina Prigožino grupuotė. Ir putinistai sako, ne, čia ne mūsų žmonės. Čia jūs matėt, šitie banditai net mane norėjo užpulti, supranti, Maskvoje. Mes išsivadavom, nuo jų atidavėm Lukašenkai, ne, čia ne mes. Kas tai yra 4000 žmonių? Jeigu vertinti kaip pajėgas atakuojančias, na, sakykime, brigadą, ja, ir žinoma, mes pajėgus šitą klausimą spręsti. Bet dabar, jeigu tu verti šitos žmonėmis žvalgybinėmis diversinėmis grupėmis, rusai tą vadina RDG, Razviedavatelina diversionė grupė. Tai yra tokiamis, kokiamis jie pradėjo, reiškia, daug karinių operacijų Ukrainoje, tai skaityk, kad tai yra 4000 žmonių, tai yra 400 žvalgybinių diversinių grupių. Po 10 žmonių. Po 10 žmonių. Taip. Ta grupė skeliama per pusę paprastai ir dvi jos dalys vykdo tą patį uždavinį. Jeigu viena iš jų žūsta, kiti, reiškia, sugeba davesti reikalą iki galo. 5 žmonių grupė, tai bet kuris pavogtas lengvasis automobilis, labai greitai galinti judėti grupė. Įsivaizduok, tai yra atakos į geležinkelio mazgus, tai yra atakos į naftos bazės toje pačioje Lenkijoje. Tai atakos į miestų infrastruktūrą. O šiandieninis miestas, jisai kaip reta, neparuoštas gynybai. Na, jau, kaip tu manai, antro karo metais, ant ko mano močiutė kepi blynus? Na, ant ko? Ant plytos. Supranti, ir bet kuri tvora tarnavo kūrų, pas mus visur buvo pečiai. Ta prasme, kad infrastruktūra leido išgyventi, panaudojant na, kur kas paprastesnės priemonės. Na, pas visus žmonės buvo giminaičiai kaime. Ir mano močiutės tėvas atvažiuodavo iš Kruonio su vežimu, atveždavo vaikam mėščionim bulvių, dar ko, supranti? Iškia, miestas gyveno kaimo sąskaitą. Močiutė išpardavė savo paltus, savo žiedus, bet žmonės gyveno. Įsivaizduok, va dabar atakavus miestą ir miesto infrastruktūrą, kas darosi.
Na, pradėkim nuo to, kad bet kokia ataka, va tokia žvalgybinė diversinė ataka, jos tikslas yra ne tik tai stabdyti tiekimus į Ukrainą, jos tikslas yra visų pirma pademonstruoti, kad valdžia yra nieko verta. Bet kokio terorizmo pagrindinis uždavinys yra ne ten ne žmonės nužudyti ar ne pastatą sugriauti. Terorizmo tikslas yra pasėti nesantaiką ir suskaldyti visuomenę. Taip, kad pasitikėjimas valdžia kristų. Jog bet kas iš žmonių sakytų, tai šitie lochai mums vadovauja, jie nesugeba išspręsti elementarių klausimų. Žiūrėk, sproginėja kiekvieną dieną, aš negaliu nueiti iki turgaus, supranti, ir aš bijau išeiti į gatvę. Štai kas yra tikslas. Supranti, ir tada, kai toks tikslas yra pasiekiamas, tada valdžia iš karto pradeda galvoti, o kas bus toliau, ar šitie žmonės toliau mumis pasitikės, ar jie balsuos už mus, ar jie rinks mus, ar atvirkščiai jie paims mus už klino, supranti, ir pakabins žemyn galvą, kad kaip nesu viena valdžiukė yra buvę, nesugebėjusi atvarkytis. Taigi tie banditėliai, ko puikiausiai šitos dalykus žino, tai ką aš čia tau pasakoju, yra dėstama bet kokiose, reiškia, kaip pasakyti, lengvojo terorizmo kursuose. Lengvojo. Palengvinam variantą. Ja, taip kad žiūrėk, štai toks pavojus šiandien realus kaip niekada. Ir jeigu ukrainiečiai per tas pusantrų daugiau jau karo metų, jie sugebėjo spręsti šitos uždavinius. Jie sugebėjo paruošti visuomenę potencialiom pasipriešinimui galimų žvalgybinių diversinių grupių veikimui. Jie ganėtinai sėkmingai neutralizuoja tokius dalykus. Ja, tai pas mus tas pasiruošimas yra nulinis. Tas pasiruošimas yra net nepradėtas, kadangi pasiruošimas prasideda nuo visuomenės parengimo. O visuomenė niekur neapginta. Mes turim žmonės, kurie metų metais į bet kokį klausimą apie tai, kad mes turim spręsti patys savo uždavinius, jie atsakydavo, o mes esam NATO nariai. NATO mus apgins, geras dėdulė iš Amerikos įspręs mūsų klausimus. O dabar įsivaizduok, kad Lietuvoje pradeda sproginėti, yra pagaunama tokia grupė ir ne vienas neprisipažįsta, kad jie yra, reiškia, Rusijos kovotojai. Jie sako, mes esam, reiškia, Prigožino nekaltųjų mergelių tvirkinimo būrys, supranti. Na, kaip sprendė, aš juokiuosi iš to, ten Prigožino pomėgio nekalto mergaitėm. Ja, tai, ir ką? Aktyvuosi NATO 5 straipsnį? O kas nori dėl kažkokių tai, reiškia, mūsų ar kokių tai lenkų, kurie visiems yra kepenyse, sprendė, pradėti karą? Bus sakom, ne, palaukit, gal čia iš tikrųjų ne Putinas. Jisgi teisus, jisai sako, kad čia ne jis, juk matėt, jisai pats buvo priverstas bėgti iš Maskvos, gėdingai vos tik tai Prigožinas pasirodė. Na, vat, ir jokingiausia, mes šitos dalykus žinojom nuo pat pradžių. Mes planavom, kad tai bus. Vėl va tavo kokie nors ten pusdurniai sakys Butkevičius, sako, mes planavom, be abejo, kad suprastumėt pusgalvį, tai mes 92-93 metais darėm pirmuosius mokymus, pirmuosius Lietuvos kariuomenės manevrus, numatydami tikslą kovą su niekam nepavaldžiomis karinėmis grupuotėmis atsirandančiomis buvusios Tarybų Sąjungos Rusijos teritorijoje. Nes tai yra tas 90-metis, taip pat labai galimas Rusijos byrėjimo metas. Ir mes planavom, kad tokie dalykai gali būti. Jeigu kas nors nori prisiminti, tai vat, kaip tik 92 metai Lietuvoje siautėje buvusios tarybinės milicijos OMONO padaliniai. Jie irgi sako, ne, mes čia veikiam kaip tarybiniai kareiviai.
Atlyginimą jie gaudavo iš Rusijos gynybos ministerijos, jau nebe Tarybų sąjungos, Rusijos. Rusijos. Iškia, o veikė kaip savaveiksmiai padaliniai, supranti, nors žinoma, gaudavo visus nurodymus iš karinės žvalgybos. Tai mes žinodami šitą situaciją, mes miegojom ir matėm, kad taip gali įvykti. Ir aš mėgojau su Kalašnikovu po lovą, kad nuleidęs ranką galėčiau pakelt, nes gyvenau miške. Taip, kad mes dabar vėl atėjom į tokią padėtį. Ir šitie vyrukai, kurie pramiegojo visą pasiruošimo laiką ir statė vėlų tvorelės, dabar turi labai staigiai galvoti, ką daryti toliau. Jeigu nežino, tegul ateina ir pasiklausiu. Ja, tai tiek trumpai, ne? Tai jau dabar suvalku tas koridorius, apie kurį mes tiek kalbėjom. Tai ten sakė, tai yra Achilo kulnas. Tai dabar jau nebe Achilo kulnas, jau apsaugotas, jau jie kažką ten ėmėsi mūsų valdžia kažkokių priemonių. Aš to pasakysiu. Taip. Ten vienintelės ginkluotosios pajėgos tame vietoje yra mano uošvis. Kadangi mano kompanija turi nupirkusi buvusią karinę užkardą, ir at mano uošvis su dviem SKS samazariadnai karabin Simonova, ten yra pagrindinis, reiškia, Suvalkų koridorius gynėjas. Kodėl? Todėl, kad mes turim visiškus lochus Lietuvos gynybos ministerijai, Lietuvos vidaus reikalų ministerijai ir Lietuvos prezidentūrai. Tai yra žmonės, kurie nesupranta, kad Suvalkų koridorius tai yra maišo gurklis. Vat užrišį Suvalkų koridorių. Ir visi trys Baltijos tigrai, jo, Lietuva, Latvija ir Estija maišė. Užrišį čia ir mes lieturim per kur tiekimų daryti. Vat vienas visiškai kvailas žmogus Vilniuje vykusiame samite, reiškia NATO, taip, kalbėjo, o kaip dabar gerai Švedija pasidaro NATO narė, taigi Suvalkų koridorius toliau nebe silpna vieta, nes mes visus tiekimus galėsim daryti iš Švedijos. Taip. Spanti, ir tai tegul dabar šitas didysis tiekėjas pasižiūri ir parodo man bent vieną tiekimą Ukrainai. Spanti, iš bet kur. Iš Rumunijos, reiškia, turiu meni laivais. Taip. Ar iš Turkijos. Tai yra labai ir labai pažeidžiamas transportas. Ir turint omeny ten Karaliaučiuje esančios Rusijos kariuomenės pajėgumus ir galų gale ten karinę aviaciją, laivyno pajėgumus, povandeninius laivus. Nu, visa tai yra visiškas nonsensas. Bet ką tas rodo? Kokie durni žmonės atvažiuoja į Vilnių kalbėti NATO samite. Ir jie net nesuvokia, jog kalba nesąmonės ir kalba viešumai. Ir šitie žmonės yra tie, kuriais mes turim tikėtis, kad jie mus apgins. Tai vat, kas yra Suvalkų koridorius? Ir per šituos visus 30 metų visiškai neefektyvus žmonės arba Maskvos agentūra, esanti Lietuvos valdžioje, nepastatė nei vieno geležinkelio, kuriais būtų galima vykdyti tiekimus. Man yra tekę kalbėti su eile NATO karinių specialistų. Ir jie klausė, per kur jums paduoti? Per tuos dušunkelius? Spanti, pabėgėliais ir kitomis problemomis tie dušunkeliai į Lenkiją bus užkimšti akimirksniu. Geležinkelio nėra. Karo meto kelių nėra. Dabar įsivaizduok, kad kurioje nors vietoje priešininkas vykdo proveržį arba įsikuria, reiškia, jam priimtinoje teritorijoje. Per kur tu paduosi mūsų pajėgas? Per kur tu nepadavinėsi tos pajėgos automatiškai atsidurės pastuose? Jos bus laukiamos, jos bus daužamos. Paprastai tam, kad taip neatsitiktų, palei sieną yra statomi taip vadinami rokadiniai keliai, kuriuo atsiranda galimybė labai greitai pritraukti į pažeidimo vietą reikalingas pajėgas.
su sąlyga, kad visas kitas užnugaris yra ginamas. O čia yra lygiai tas pats, kas Rusijoje. Sprendžiant, kažkoks tai lūkštas dar palei sieną egzistuoja, o toliau yra nepridengta ir gynybos požiūrių neorganizuota teritorija. Vat kas buvo sudėvadinama Prigožino bunto metu, ar ne? Kai jie prasiveržė per sieną, ten pašaudė truputėlį, o toliau nėra kam jų sustabdyti. Ir jie šutina link Maskvos, kol atsirėmė į Okos upę. Ja, tai spandė, vat tas amžina atsilsi, mano senelis sakydavo, kad be aukštą karą makslą žmogus yra keula. Jis stipriai aukštaičiuodavo ir vat turim supranti, vat tokius be aukštą karą makslą, kurie imasi organizuoti mūsų gynybą. Matyt, vienintelės organizavimas, ar ne, kaip iš ten vados paskui, jeigu ką. Nu, tai, na, taip galima ja, tai, suprasti. Tai spendi, kai ten jiems duos išlaikymą, ten jie sočiai įsikurs, vėl nieko nedarys, bus vadal tokia Cichanovskųjų kompanija, jie dar ir Cichanovskąją kartu su savim pasiims. Spendi, va, čia yra tipiškas šitų žmonių pasaulėlis. Žinoma, jie pabėgs, o jeigu viskas eis blogai, tai koks nors Marcinkevičius Justinas vėl turės sakyti. Tai jūs pabėgot ir palikot mus vienus. Čia. Jūs visi tie, kurie, reiškia, dabar kalbat apie mus kaip apie kolaboravusius ir ten turėjusius reikalus su okupantu. Andi, tai vat šita situacija atrodo taip. Aš nesakau, kad taip įvyks. Spranti? Aš tiesiog sakau, kad padėtis dabar yra tokia, kad Rusijai nepanaudoti žvalgybinių diversinių operacijų prieš Lenkus ir prieš mus yra tiesiog, kaip pasakyti, tiesiog kvaila. Ir vienintelis dalykas, kas gali stabdyti, tai labai rimtas užvažiavimas iš Vašingtono, supranti, imant už gerklės šitos žaidėjus. Bet ar jis bus? Klausimas. Nu, tai apie kas čia turėtų paklausti Vašingtono tada? Kas čia turėtų tą klausimą užduot? Su šitais, reiškia, veikėjais niekas nesikalbės. Turėtų daryti Moravieckis. Na, šiaip ar taip, Lenkija yra vienas pagrindinių Jungtinės Amerikos valstybių atsparos punktų Europoje. Ir žinoma, va čia dabar ir turi būti, aš kaip polonofilas, žinai, anglų šnipas ir polonofilas. Suprantate, aš kaip anglų šnipas vis tik patariu kreiptis į amerikiečius, žinai, šito atveju. Čia jau karalis nepadės. Ir kaip polonofilas siūlau skubiai tarti su Moravieckiu, net nesududa, kad šitas klausimas būtų keliamas atitinkamą lygį ir labai staigiai. Nes kaip Newsweek rašė, ar ne, kad CŽV su rusų žvalgyba visą laiką jie tenai derasi, kalbasi. Nu tai palauk, nu, ten rusai ne per seniausiai rašė dar jau karo pradžia buvo, kad CŽV jų yra pagrindinis partneris. Tai yra partnerinė organizacija. Partnerinė organizacija. Ja, nu, tai kaip tu manai, taika ir karas yra pernelyg rimti klausimai, kad juos būtų galima patikėti politikam ir kariškiam. Čia slaptosios tarnybos turi veikti. Nu, žinoma, turi veikti tie žmonės, kurie, sakykime, atstovauja giluminę valstybę, kurie iš tikrųjų yra suinteresuoti, kad problema būtų suvaldyta. Nu, atimkim, reiškia, Ukrainos karo pradžią, kuri labai gražiai parodė, kaip šitas mechanizmas dažnai pas mus nesuvokiamas veikia. Ukrainos oligarchai išsidalino sritis ir organizavo gynybą, tada, kai valstybė dar nebuvo pasiruošusi. Taip šnekant, privatus verslas ir tas pats Kolomoiskis, ant kurio čia visi puola, užsidėjo marškinėlius su užrašu žydo banderovės. Ja, jis turi sveiką žydišką jumoro jausmą, žinai. Žydą banderovės ir organizavo pajėgas. Tai, ir kas tai yra? Tai yra tos giluminės valstybės pavyzdžiai, nes tie žmonės iš tikrųjų buvo suinteresuoti
išsaugoti savo turtą. O visas ten proletariatas, kuris nieko daugiau neturi kaip tik savo grandinės, kaip ten teisingai sakė Leninas, žinoma, jie buvo suinteresuoti palaukti. Kas ne kas kitas, jeigu Achmetovas organizavo, reiškia, visas Mariupolio gynybos galimybės. Tokia yra realybė, supranti. Ir šitie žmonės, jie paprastai turi reikalingus ryšius. Ir žinoma, šitie ryšiai pradeda funkcionuoti. Na, o dabar čia minėjote apie tas diversinės grupės. Tai va dabar tų dviejų sraigtasparnių skridimas į Lenkiją, kas čia? Žvalgyba kažkokia, pasiklydimas. Žmonės klausia, gal jau ten iššoko kokios nors diversinės grupės buvo skraidintos. Britvos bandymas. Mhm. Ja, koks dalykas. Mhm. Na, kai kas čia, žinoma, ir iš lietuviškų ekspertų bandė kalbėti, kad tai galimai atsitiktinumas. Mhm. Na, nes ir kad pilotai nepatyrė, pasiklydė ir taip toliau. Mhm. Na, esmė tame, jog šitie koviniai malonsparniai, jie įskrido labai žemame aukštyje. Tam, kad pilotai skristų, specialiai konsultavausiu su savo buvusiomis tarnybomis, ir tam, kad pilotai įskridinėtų tokiame žemame aukštyje, na, tai yra daroma tikslu nepakliūti į radarus priešininko. Nu, tai jau vien tai rodo. Ja, tai, kas čia per Vilnių, kad tai buvo pasiklydimas, taip. Kitas dalykas, tai yra pakankamai rizikingas skridimas. Nes galėjo nukalt. Nu, ir nukalt, ir techniniu požiūriu tai yra rizikingas skridimas, nes žemas aukštis jis reikalauja labai, reiškia, efektyvaus valdymo ir gero pasiruošimo, taip kad ant durniaus niekas nelenda, žinai, neturėdamas tokių užduočių specialių. Na, ir čia buvo pasižiūrėta, ar įmanoma galų gale įskristi nepastebėtim. Ir pasirodė įmanoma, nes šitie helikopteriai buvo fiksuoti ne techninėmis priemonėmis, bet mačiusiųjų raportais. Žmonės, liudininkai, ten tarnybų raportai. Spranti, tai visa tai rodo, jog tikslas buvo paslėpti šitą skrydį. O toliau, ką gali padaryti toks, reiškia, ten helikopteris ginkluotas, pakankamai sudėtinga raketinė ginkluota. Nu, tai jis gali paleisti plėnėmis ten visą ešaloną, kuris veža šaudmenis į Ukrainą. Jis gali ten išsodinti reikalingas diversinės grupės. Tai va, ką žinai, išsodino. Jis gali išmesti ginkluotę į numatytą vietą. Daugybė dalykų gali būti padaroma. 3 km į skridimą, čia pakankamai toli? Nu, be abejo. Nu, apie tiek čia pranešama, štai bent tiek skaičiau. Bet mes iki galo ir nežinom, suprantam. Nieko nežinom. Nes gal gale, sakau, tai yra toks Britvos bandymai, žinai. Ir ne plunksnos, o britvos. Ja, skirtumas. Ja, taigi aš į tai siūlau labai rimtai žiūrėti. Ir žinoma, tos žvalgybinės diversinės operacijos, jos visada vykdomos kompleksiškai, jos vykdomos planuojant, tai ne kažkokie ten partizanų būreliai. Tai yra lygiai toks pats kovinis karinis instrumentas, kaip kad bet kuri kita iš kariuomenės rūšių. Ir Tarybų sąjungo tos žvalgybinės diversinės grupės, jos buvo puikiai ištobulintas instrumentas, daugybė žmonių buvo įmesta į vakarų pasaulį ir iki šiol, yra mėganti agentūra, kuri ruošta, koviniams grupėms. Ir garantuotai, su visomis pabėgėlių bangomis, buvo permesta taip pat pakankama dalis žmonių, kurie iš tikrųjų turi visai kitas užduotis. Lygiai taip pačiai kaip ir Lietuvoje su visa mase pabėgėlių, garantuotai yra atmesta tie, kurie čia užsiims ne kokią nors, žvalgybinę veiklą, bet kurie yra orientuoti į diversinę veiklą. Tokios yra realijas. Ir su jomis reikia skaitytis. Ir aš visiškai negazdinu, atvirkščiai.
aš noriu, kad pasiruošimas būtų organizuojamas. Bet mes turim prie valdžios žmonės, kurie nu, slepiasi patys nuo savęs, kurie nesuvokia, kad tas na, nesugebėjimas įvertinti pavojaus ir tinkamai jam ruoštis ir veikti, jis sukelia na, grėsmę eilės žmonių gyvybei, civilių žmonių gyvybei. Giedrė, aš mačiau, kaip tai vyko Ukrainoje. Aš mačiau, kaip visokie avigalviai, reiškia, Ukrainos valdžioj vaidino, kad jie žino viską geriau. Supranti? Kad nereikia gazdinti jų investorių. Kaip Ukrainos kariuomenė pasitiko priešą sėdėdama kareivinėse. Ir kai tik tai na, paskutinių momentų aktyvuotos pajėgos, reiškia, davė tam tikrą rezultatą, aš mačiau, kaip sostinės gynyba Kijevo buvo palikta savivaliai ir kaip žmonės paskutiniu metu, reiškia, surinkinėjo iš prieštankinių raketų gamyklų kompleksus, kurie buvo skirti eksportui į Radbų šalis ir statė jos, mano pažįstami, supranti, iš, yra tokia gamykla, kuri gamina prieštankinius kompleksus Stugna. Supranti, jie buvo paruošta kompleksai išvežti į arabų šalis, jie rekvizavo šitos kompleksus su ta arabiška pinė ant viršaus, reiškia, ir savavališkai ignoruodama, reiškia, bet kokias ten gynybos planus, kurie buvo paruošti taip, kad būtų atidengti keliai į Kijevą, statė juos ir pasitiko rusus. Tai ukrainiečiai dar turėjo iš kur nusavinti tos, reiškia, tos prieštankinius kompleksus. Mes net ir to neturėsim. Štai apie ką kalba. Ir iki tų 300 tūkstančių mūsų gynėjų, kurios čia, apie kurios pasakojo Vilniaus samite, yra 7 metai dar. Kurios dar reikia nugyventi. O Vagneris jau dabar už sienos, ar ne? Jo, Vagneris jau čia. Vagneris jau čia. Dabar, kai prabilom, va, beje, apie Ukrainą, Audriau, vyksta labai įdomu, būtent kažkaip Saudo Arabijoje. Saudo Arabija yra surenkusi tenai šitą tas taikos derybas ir taikos, Ukrainos taikos formulės procesas, taip vadinasi. Na taip. Tai kaip čia dabar Saudo Arabija kažkaip? Na, žiūrėk, yra tokios nuomonės, esą čia visi labai stipriai susirūpinę dėl Ukrainos grūdų biznio. Ir kad tai yra toks nu, atsakas į tai, jog buvo uždaryta, reiškia, grūdų verslų reikalai, reiškia, bet nu, tai ne mano nuomonė. Na, aš manau, kad šiandien Saudo Arabija ieško savo rolės šitame reikale. Jie ieško na, pasaulyje savo rolės. Jie ketina išeiti iš tam tikro nu, feodalinės valstybės imidžo, supranti, ir pradeda dirbti su tomis šalimis, kurios gali būti koncentruotos, reiškia, aplinkui juos. Ir nu, šitos darybos, jos, sakykime, vien tai, kad jos yra be Rusijos, jos rodo, jog Saudo Arabija teisingai vertina padėtį, žinoma, jos kažkas labai gerai prakonsultavo. Na, kiek aš žinau, tai vyksta ir nebe Ukrainos, reiškia, iniciatyvų, nu, garantuota ir nebe Jungtinių Amerikos valstybių iniciatyvų. Taip kad, na, tai yra toks nepervertinant šito veiksmą, yra tokia, vat, dar viena derybų aikštelė, kurioje gali ten išreikšti savo nuomonę tie, kurie nepadaro kitur. Sulaukim rezultato ir mes pamatysim. Tai, bet sakau, nepervertinkim, bet tiesiog kaip diplomatinis ėjimas, jis yra labai įdomus. Ir žinoma, negrūdai čia svarbiausia. Ir ten įdomiai buvo pranešti iš prezidentūros, na, toks pranešimas spaudai, kad Lietuva visiškai palaiko Ukrainos prezidento Volodymyro Zelenskio taikos formulę. Tai kokia ta taikos formulė? Kalbam apie kažkokius 10 žingsnių, bet na, kažkaip tai nelabai buvo girdėti. Žiūrėk, čia yra pagrindinis klausimas.
jog Rusija turi atsitraukti iki 91 metų sienų. Kitaip šnekant, turi būti atiduota Krymas, turi būti atiduota visa ten pirmosiomis karo dienomis okupuota teritorija, Pazovė, dalis ten kairiojo kranto, atominės elektrinės, kurios yra okupuotos. Tai žinoma, rusai mušis iki paskutinio. Ir na, ši situacija, kaip dėrybų pozicija, yra įmanoma tik tai rimtų Ukrainos pergalių karo lauke atveju. Na, atsiimti Krymo diplomatinėmis priemomis neįmanoma. Išgrūsti rusų užimtų teritorijų diplomatinėmis priemonėmis neįmanoma. Anti įvairios valstybės šitam konflikte jos turi savo nacionalinius interesus. Ir jeigu tu jų nesuvoki, jeigu tu apie tai nekalbėsi, nu, tai čia nieko nebus. Tai va, perinim tada. Ja, nacionaliniai interesai. Bet grįžkim taip, dar šiek tiek prie Zelenskio, prie Ukrainos taip. Dalykų. Na, žvilgtelkim, kiek laiko užtruko azerbaidžaniečiam atsiimti, reiškia, iš jų kartu su Rusijos pagalba užgrobtas teritorijos. Na, mano akise vyko tie procesai, 92 metai, 1 metai, kuomet Rusijos pajėgoms šaudant į azerbaidžaniečius, reiškia, šauniai atakavo armenai ir eilė Azerbaidžano teritorijų pakliuvo į Armenijos rankas. O toliau Rusija spekuliavo tarp abiejų, vaidindama, kad jie yra taikdarys, įvedinėjo savo pajėgas ir taip toliau. Viskai tik, kad nuo tų laikų praėjo daugiau negu 30 metų. Ką darė azerbaidžaniečiai? Jie 30 metų ruošė pajėgas. Jie sugebėjo paruošti kadrinę kariuomenę, jie sugebėjo surinkti ir supirkti reikalingą ginkluotę, jie atliko visą reikalingą diplomatinį ir parengiamąjį darbą. Ir jie sukūrė ten bazę iš sąjungininkų. Visų pirma, tai atsirado Erdoganas, kuris taip pat buvo labai rimtai palaikomas iš Azerbaidžano pusės. O kaip suprantat, tai yra begaliniai, reiškia, turtingų naftos baseinų prie Kaspijos eksploatuotoje. Kai kas teigia, kad tai yra patys didžiausi pasaulyje naftos baseinai. Ir, bet to jie sugebėjo ten pasistatyti didžiulį naftotiekį, kuris veikia Baku, Džeihan, reiškia, padoda naftą į Turkiją, kuris eina per Gruzijos teritoriją. Na, tai yra tas naftotiekis, dėl ko 4 kartus buvo sprogdinama Ševarnadze. Bet čia kada nors reikėtų papasakoti. Aš tuo metu buvau Gruzijoje, spent reikėtų kada nors papasakoti mūsų, būtų labai įdomu, mūsų žmonėms šitas istorijas. Ja, taigi žiūrėk, iškia, Azerbaidžanas per 30 metų pasiruošė bazę ir paskui per 14 dienų karo atsiėmė 95% jiems anksčiau priklausiusių teritorijų. Bet jie 30 metų ruošėsi, jie nepadarė, reiškia, tokių vienų smūgių. Aš nesakau, kad Ukrainai tam reikės 30 metų. Bet netgi su šitą paramą, kurią Ukraina gauna iš vakarų dabar, tai žinoma, galima ir gali būti padaryta greičiau. Bet labai galimas dalykas, kad Ukraina turės praeiti per tam tikrą, na, sakykime, periodą, per tam tikrą laikotarpį, kuomet dalis jos teritorijos bus okupuota. Lygiai taip pačiai, kaip nuo 14 metų buvo okupuotas Krymas, Ukraina to nepripažino, pasaulis nepripažino, bet rusai ten įsikūrė ir statė tiltus. Tas pats buvo su Donbasu ir Lugansku, nu Donbasu, Donetsku, Lugansku. Galimas daiktas, kad kuriam laikui ir šitos teritorijos liks okupuotomis. Ir Ukrainai reiks atlikti labai didelius namų darbus, ruošiantis tam, kad paskui vieną dieną tai būtų atsiimta. Taip kad į viską reikia žiūrėti labai ir labai, na, tokiu
iš tokių, reiškia, istorinio vertinimo pozicijų. Dabar mes turim tą laikotarpį, kai Ukraina daugeliu atveju turi pervertinti savo elgesį ten ne tiek mūšio lauke, kiek ekonomikoje ir diplomatijoje. Na, paminėmės kartą kalbėjom, kokia turtinga yra Ukraina. Čia pas tave, taip. Reiškia, aš traukiu ir pateikinėjau, kokie kiekiai, ko yra Ukrainoje. Tai valstybė su tokiais turtais, nesugebėjusi, paveldėjusi dar iš Tarybų Sąjungos fantastiškai aukštos kokybės karinį pramoninį kompleksą. Visos raketos Tarybų Sąjungos buvo gaminamos Ukrainoje. Ir valstybė su tokiais turtais, tokiais pinigais, su tokia karinio pramoninio komplekso baze, su 70% žmonių turinčių aukštą išsilavinimą, kas yra Ukrainoje. Šita valstybė nesugebėjo užsitikrinti pakankamai efektyvas ginkluotės. Spandė, nu, žiūrėk, Ukraina gamina tankus, Ukraina gamina raketas, Ukraina gamina prieš tankinį ginklą ir netgi eksportuodavo. Didžiuliai Ukrainos ginkluotės, reiškia, eksportai ėjo į Indiją. Tai nebuvo va taip, kaip Lietuva ten turinti vieną susmekus iš šitų šovinių fabrikėlį. Ir jos politikai padarė viską, kad šita šalis liktų visiškai nepridengta. Kad jokios ginkluotės savo nebeliktų. Netgi tas pats Zelenskis atėjęs į valdžią, reiškia, pareiškė, jog kariuomenė bus finansuojama išparduotant perteklius. Girdi, ką sakau? Perteklius ginklų. Pirmaisiais net karo mėnesiais šitą nuostatą veikia. Tai vat, tas perteklių išpardavinėjimas atvedė į šią dieną. Ir dėl visiškai įdingos, dėl visiškai nusikalstamos politikų veiklos šiandien žuvo daugybė ukrainiečių. Dėl atsisakymo ruoštis, dėl fantastinių ten kalbelių, ką Zelenskis darė, esam mūdų su Putinu abu pacanai, mes susitarsim, nuvažiavęs į fronto liniją, ten Zelenskis aiškino, kad aš ne lochas, aš geriau žinau, jeigu aš tapau prezidentas, aiškino žmonėm, kurie ten metus praleidinėjo, reiškia, konflikto zonoje. Taigi, va, šita situacija, jinai turi stipriai pasikeisti. Ir tik tai tada, kai susiformuos ten tikras savo valstybės interesus ginantis politinis elitas, tada, kai vėl bus atstatyta karinių pajėgų pakankama bazė, sprendi, tada, kai bus atkurtas karinės pramoninės kompleksas, kai Ukraina visur nepriklausys ten nuo dėdės Semo, kuris sako, ne, jūs į rusus nešaudykit su mūsų ginklais jų teritorijoje. Jūs šaudykit čia savo teritorijoje. Kitaip šnekant, dar kartą sugriaukit tą teritoriją, kurią norėsit atsiimti. Girdi? Spandi, vat, kai pasibaigs visos šitos nesąmonės, tada ateis tikros pergalės valanda. Kada pasibaigs? O kada pasibaigs? Nuo ko čia priklausys? Tas priklausys nuo Ukrainos visuomenės. Jeigu Ukrainos visuomenė ir toliau visai šitai, na, šaikai, reiškia, prekiaujančių Ukrainos krauju karo metais žmonių atidavinės valdžią. Nu, dabar skandalai nenulipa gynybos ministerijoje dėl reiškia, korupcijos karo metu. Vėl didžiulis skandalas. Ja, ten, kas nori, gali pasiklausyti, kaip gynybos ministras. Gynybos ministro pavaduotojas pasodintas į cypę. Gynybos ministras organizuoja ištisą operaciją, reiškia, išvežinėti į ligoninę savo suimtą pavaduotoją ir ten rasti būdą prasiskverbti prie jo pokalbį. Viską fiksuoja ten jų
specialiosios tarnybos, supranti, ir vėl skandalas, žinai. Tai dabar įsivaizduok, tokioje situacijoje, kuri iš užsienio valstybių neužsiduoda savo klausimų. Ne? Ar mes iš tikrųjų turime atsisakyti savo darbų sukurtų ginklų ir, ir tikėti tą iliuziją, jog Ukraina gina visą Europą, sukurta ten vieno tavo pažįstamo britų šnipo. Na, žiūrėk, kad būtų visiškai aišku. 14 metais Statecraft institutas, mes gavom Britanijos užsienio reikalų ministerijos grantą, reiškia, veikti Ukrainoje kaip strateginės komunikacijos, reiškia, patarėjų grupė. Ir tapom vidaus reikalų ministerijos ir vyriausybės strateginių komunikacijų, reiškia, patarėjais. Ten surinkom gražią grupę, reiškia, specialistų ir koordinavom šitą veiklą. Tai vienas pirmųjų dalykų, kurį mes sukūrėm, tai ir buvo idėja apie tai, jog Ukraina yra pagrindinis barjeras skiriantis Europą nuo grėsmių šaltinio. Ja, nu čia net negali sakyti, kad čia mūsų idėja, tai yra Pilsudskio idėja. Bet Pilsudskis ieškojo sprendimų, ieškojo rolės Lenkijai. Ir vat, jo idėjos apie sanitarinį kordoną nuo Baltijos jūros iki reiškia, Juodosios jūros ir toliau, jos na, yra labai įdomios, nes jos atkartojo mūsų protėvių strategiją, kuomet reikėjo atriboti maskolius iš vienos pusės ir pernelyg agresyvius vakarus iš kitos pusės. Tvarkoj, taip kad šitie dalykai yra ateities dalykai. Ir aš manau, kad su Ukraina viskas bus gerai, bet na, čia be rimto pasiruošimo ką nors padaryti bus labai ir labai sunku. Todėl aš manau, jog mūsų laukia tam tikras stop. O dabar kokie yra kieno interesai Ukrainoje? Mes čia matome labai daug. Nu, ten, aišku, tenai Rusija. Toliau, ką mes? Didžioji Britanija, Amerika, Lenkija, Kinija. Kai kas nors taip, tokio Turkija. Vyksta. Ne? Kai kas nors taip. Tokio vyksta. O iš esmės tai yra pasaulinio mastelio įvykis, formatuojantis pasaulinės saugumo ir gynybos sistemas, kuriantis naujas valstybinės strategijas ir jų interesus. Ir natūralu, kad visi turi kažkokius tai savo kitus interesus. Na ir kad ir kaip ten ukrainiečiai norėtų, bet jie neturi būti maži vaikai, kurie galvoja, kad pasaulis yra tik vienu susirūpinęs, kaip padėti jiems ukrainiečiams. Suprantate, ir tas toks nu, vaikiškas emocinis šantažas, kurio užsiima Zelenskis, ir čia pas mus užsiiminėjo Vilniaus summito metu, nu, jis rodo, kad ukrainiečiai nesuvokia, kokie yra strateginiai interesai pas reiškia, kurias kitas valstybės. Na gerai, pakalbėkime apie artimiausius, apie Lenkus. Taip. Na, dabar Lenkija jau prasidėjo tam tikra, na, sakykime, anti-ukrainietiška banga. Vienas ten žinomas futbolo klubas, jos ir galiai, jie jau nebe pirmą kartą išstoja su tokia demonstratyvia anti-ukrainietiška retorika. Na. Iškia, toliau eilinį kartą ten vienas iš Lenkijos, reiškia, vyriausybės narių padarė pareiškimą, esą Ukraina turėtų būti labai dėkinga Lenkijai už atliekamą veiklą, už atliekamą pagalbą. Ukraina taip įsižeidė, kad net išsikvietė dėl šito pareiškimo, reiškia, Ukrainos, tą Lenkijos ambasadorių Lenkijoje. Maždaug, jūs ką nežinot, kad tai mes giname jūs, kad jums nereikėtų kovoti, maždaug. Ta pačia retorika. Seną pasaką, reiškia,
pasakodama. Lenkai po to tiesiai atsakė, kad taip mes turime savo taip. Lenkijos interesus ir Lenkijos interesai visą laiką bus mums svarbesni ir aukščiau Ukrainos. Ir žiūrėk, jau vėl pirmi žingsniai, jau Lenkija atsisako reiškia, pirkti Ukrainos grūdus ir ten praleisti per savo uostus ir panašiai. Antip. Kodėl? Todėl, kad Lenkija taip pat yra grūdų gamintoja. Savo nacionalinius interesus žiūri. Žiūri savo nacionalinius interesus. Ir jeigu taip pažiūrėjus, tai Lenkai atsigulė po Ukrainą. Spant Lenkai dėka savo, sakykime, nacionalinės psichologijos, istorijos, atsimindami lenkiškus kūdikius Prahoje, tai yra Varšuvos priemus, priemistyje, ant Suvorovo durtuvų pakeltus, supranti, jie atėjo Ukrainai pagalbą iš karto ir labiau negu kas nors kitas. Tai buvo tokia emocinė reiškia, reakcija. Reiškia, bet dabar po truputėlį Lenkai supranta, kad karas užsitęsė, jog pirmųjų mėnesių euforija, kai degė Rusijos ten šarbuotos technikos kolonos yra praeity ir kad teks dalyvauti konflikte. Ir Lenkijos interesai yra šito konflikto pasakoje maksimaliai sustiprinti savo gynybos galimybės. Ir Lenkai, žinoma, tą daro, kviesdamies Jungtinės Amerikos valstijas, na, realizuodami kai kurios kitus sumanimus aiškiai, Europoje, kuri turi suvokti, kad Lietuva ir Lenkija yra pasienio valstybės, kurios turi turėti visiškai kitą gynybinę infrastruktūrą. Ne, tai Lenkai kaip pakankamai save realizavus valstybėje šitos dalykus supranta ir jie bando iš šitos situacijos ištemti savo maksimumą, savo reiškia, gynybai užtikrinti. Ir vėl Lenkai daro visiškai teisingai, jie supranta, kad jokios ble-ble šnekos nepadės ir kad tik tai atitinkamas kiekis karinės technikos ir paruošti žmonės gali šitą jų saugumą padidinti. Todėl eina kalba apie F-35, ten universalaus naikintumo ir raketinės platformos įsigijimą, apie atitinkamus kiekius tankų, kariuomenės modernizavimą ir kitus dalykus. Ir tai yra Lenkai, kurie turi daugiau negu 400 karinio pramoninio komplekso įmonių Lenkijoje. Kas nori, vat, reklamuoju, reiškia, rugsėjo 6 Kelcuose vyks didelė paroda Lenkijos karinio pramoninio komplekso. Prašau dalyvauti, kad pažiūrėtumėt, ko verti mūsų kaimynai. Ne? Gerai, tai vat, čia yra Lenkai. Bet pasižiūrėkim į reiškia, kitus šito konflikto reiškia, žaidėjus. Nu, kas tave domina? Kas tokie? Labai toliau domina ir Kinija, Amerika, Britanija, Kinija, Turkija. Žiūrėkot. Taip. Ir visi patikėk žaidžia šitame. Gerai, žvilgtelkim, pradėkim. Kiekvieną savo žaidimą žaidžia. Pradėkim nuo Turkijos. Taip. Kaip matai, Erdoganas ir sako, sutinku, kad Ukraina būtų NATO nare. Taip. Ir kad Ukraina užsitarnavo. Erdoganas, reiškia, teikia tam tikrą, reiškia, tam tikrus ginkluotę ir komponentus Ukrainai. Ir tuo pat metu kviečiasi pas save Putiną. Taigi Erdoganui, aiškiai, yra reikalinga tam tikra pusiausvyra, nes toje pusiausvyra jisai loš savo žaidimą. Kas yra Erdogano interesai? Du baziniai interesai. Viena tai didžiojo Turano kūrimas. Didysis Turanas tai yra Turkijos idėja suvienyti tiurkų gentis arba tiurkų kalba kalbančių žmonės. O praktiškai tai visa Vidurinė Azija, įskaitant Kazakstaną. Na, žinoma Azerbaidžanas, žinoma, reiškia, pati Turkija kaip po tokia, jeigu mes akis į Europą, tai žinoma Vengrija, kuri yra ne tiek ugrofinai, kiek ir tiurkai, turint omeny, kad na, mistinis, reiškia, arpadas, protėvis vengrų atėjęs iš stepių buvo tiurkas.
Ir, supranti, ir jie ten susimaišė su vietiniais gyventojais, iš ko ir gimė viena gentis, tai yra vengrai, o toliau bulgarai yra nekas kita kaip toks pats mišinys. Ir jeigu nuvažiuosi į Bulgariją, tai ten rasi, va tos pasakojimus apie Tengri, tai yra didįjį dievą mėlyną, amžinai mėlyną dangų, kuris yra virš stepės, žinai, ir rasi slavų ir senųjų tikėjimų pasakas, paliekanas, bet iš esmės tai yra toks su tiurkiškų kvapų mišinys. Ir dabar žiūrėk, kas toliau darosi. Bulgarija jau nieks nebesako, kad bulgarai buvo kelišimtus metų po turkų padu. Jie sako, kad tai buvo toks bendras valdymas. Jau ten tas pasakojimas, kuris buvo sukurtas dar carinės Rusijos laikais apie turkų okupaciją, jis jau nebeveikia. Dabar jau nebėra turkų okupacijos. Reiškia, yra buvusi bendra sąveika. Tai čia yra ir sakykime, to pačioj Bulgarijoje veikia turkų partija, kuri gina vietinių turkų interesus. Ir jai vadovauja reiškia, vienas veikėjas, kuris su Erdoganu kartu kalėjime sėdėjo. Spendi, visi padorų žmonės turi būti kalėjime pasėdėjo. Tai va, taip atrodo šitie reikalai. Kitas tikslas pas Erdoganą yra žinoma įėjimas vienokia ar kitokia forma įkėlimas kojos į Europą. Ir nors dabar ten Vokietija klykia iš džiaugsmo, reiškia, džiuginama turkų, bet tai yra vis tik dar nepakankamas legalumo lygis. Reikalinga žymiai didesnis. Ir Erdoganas Vilniui tiesiai sako, įsileiskit mane į Europos Sąjungą, o jeigu ne, tai aš išpešiosiu samanas iš jūsų trobelės sienų ir jūs visi nugaišit nuo šalčio. Ja, tokia sena vaikiška pasaka, kaip žvėrys statė trobelę, o žasinas sakė, neįsileisit mane, tai išpešiosiu samanas. Tai va čia Erdoganas. Na gerai, einam toliau. Kokie yra interesai, sakykime, pas Jungtinės Amerikos valstijas. Žinoma, jie mato ne tik europinį karo veiksmų teatrą. Ir jiem tai, kas yra Ramiojo vandenyno teritorijoje, yra žymiai svarbiau. Ir iki šiol valstijų visi politikai, tiek pozicija, tiek opozicija, tiek jų respublikonai, tiek jų demokratai suvokia, kad pagrindinis priešas yra Kinija. Spant, ir tas antikinietiškų koalicijų kūrimas jiems yra svarbesnis. Ir ukrainiečiai dabar čia piktinasi, kad vat, žiūrėkit, amerikonai ir toliau duos Taivaniui, ten joks karas nevyksta. Amerikonai duos Taivaniui mūsų pinigus. Tai beveik 400 milijonų. Ja, tai supranti, bet šitoje situacijoje amerikiečiai niekada neužmiršta, kad yra jų nacionaliniai interesai. Ir šitas karas čia, jų yra suvokiamas kaip tam tikras būdas susilpninti Rusiją, atvesti ją iki tokio lygio, kai kilus konfliktui su Kinija, Rusija būtų pakankamai labili, patraukiant ją į savo pusę. Kažkada tai Kissingeris sulošė labai gražų lošimą, reiškia, atvykęs į Kiniją ir suderėjęs, kad kiniečiai reiškia, pradeda didžiąją draugystę su Jungtinėmis Amerikos valstijomis. Tada Kinija buvo įsileista į Jungtinių Tautų saugumo ir gynybos tarybą. Tada Kinija, reiškia, Domanskio salose, Amūro upės viduryje, reiškia, sukonfliktavo su Rusija, demonstruodama, kad jie pasirinko savo pusę amžinai ir sutvirtino šitą pasirinkimą krauju. Taigi, Jungtinės Amerikos valstijose galvojama, kad įmanomas dar kartą
manevras iš kitos pusės. Šį kartą pasiimt Rusiją į savo pusę ir konflikto su Kinija metu turėti unikalią žaidimo aikštelę. Ir apie tai, kad toks dalykas yra, liudija eilė straipsnių atsiradusių Jungtinių Amerikos valstijų spaudoje. Nu, čia garsusis Arkino interviu, reiškia, apie kurį mes jau kalbėjom praeitą kartą. Ne? Atspausdintas Newsweek. Vėl išlendantis nauji duomenys apie Jungtinių Amerikos valstijų ten pareigūnų atskiras derybas Ukrainos klausimų su Rusija. Taip kad Jungtinės Amerikos valstijos neturi tikslo šiuo momentu pribaigti Rusijos. Aš nesakau, kad toks tikslas neatsiras už ten mėnesio ar kito, ypač jeigu kažkokie tai sudėtingi procesai prasidės Rusijos viduj. Bet pakol kas ten žuvusiųjų skaičius pernelyg mažas, kad tokie procesai prasidėtų. Taigi Jungtinės Amerikos valstijos saugoja Rusiją tikslu kažkada ją panaudoti, o galbūt netgi ir turi tam tikrus įsipareigojimus iš kai kurių politikų. Na, jeigu žvilgtelsi į Didžiąją Britaniją, tai čia vėl interesai, kurie visiškai skirtingi nuo Jungtinių Amerikos valstijų. Na, charakteringas pavyzdys. Čia pas mus Vilniuje buvo ir kalbėjo Britanijos gynybos ministras Benas Wallace'as. Prieš tai jisai turėjo tapti, didžiulę galimybę turėjo tapti NATO generaliniu sekretoriumi. Jo netapo dėl amerikiečių aiškios nuostatos, jog Benas Wallace'as su jais nesuderinęs teikė pernelyg didelę pagalbą Ukrainai. Taip šnekant, Didžiosios Britanijos Ukrainai pateikti Storm and Shadow raketos, skrendančios ten daugiau 350 km, iš tikrųjų apie 500 ir daugiau kilometrų priklausomai nuo modifikacijos, jos visiškai neįėjo į Jungtinių Amerikos valstijų planus. Jungtinių Amerikos valstijų planai, kaip mes kalbėjom, yra užšaldyti padėtį kažkuriame tai etape, maksimaliai susilpninti Rusiją, jog jinai negalėtų žaisti ten savo nesuderintų su jais žaidimų. Britaigi išėję iš Europos Sąjungos, jie ieško savo žaidimo aikštelių. Ir jeigu Borisas Džonsonas jis tą darė, nu, būdamas toks, sakykime, Čerčilio inkarnacija, bandanti save pristatyti žmogumi. Nu, kaip žinai, jis yra Čerčilio biografas ir taip toliau. Nu, ir daugelį atvejų jis siekė parodyti save efektyviu veikėju. Nu, tai jis tą darė labai tiesiai. Čia ir atsirandantis sutartis tarp Londono, Ukrainos, Lenkijos, kuomet su Europos Sąjungos valstybėmis, NATO ir ne NATO valstybėmis yra kuriamas dar vienas darinys, kur Britai ten pirmų smuikų griežtų. Vėl aukus atsiradimas, kuomet yra tokia Britų bandymas pademonstruoti, jog Britų sandrauga ir Britų sandraugo šalys iki šiol lošia ir vaidina pagrindinę ten rolę pasaulinėje politikoje. Taigi Britai išėję iš Europos Sąjungos žiūri, kaip atstatinėti savo įtakas ir galias. Na, prašau, jiems, žinoma, Ukrainos reikia tiek, kiek karas Ukrainoje jiems padeda realizuoti šitos sumanimus. Už tai jie žymiai efektyvesni pagalbos klausimų, negu kad Jungtinės Amerikos valstijos. Tai bet kur jie, kokios įtakos siekia? Žiūrėk, Britanija nėra gamintojas. Britanija yra finansinis centras. Ir štai šitos finansinės galios, jos realizuojamos
per šalis, su kuriamis yra nustatyti ypatingi santykiai. Tai vat, Ukraina tokia šalimi gali tapti. Jinai gali tapti, reiškia, Didžiosios Britanijos stipriai įtakojama teritorija. Tik tai tiek, kiek talės Jungtinės Amerikos valstijos. Tai čia susikirto interesai JAF ir Didžiosios Britanijos? Pilnai nesusikirto, bet sakykime, į Ukrainą yra žiūrima kaip į teritoriją, kuri turi turėti labai konkrečias įtakas. Na ir, ir kas dabar ją norės paleisti. Tokios, sakykime, sudėta ginklų pajėgos, tiek mokamo pinigų, dar reikės atstatinėti visą tai. Nu, tai šitą turtingiausią Europos valstybę pagal išteklius, jinai jau kažkam turi priklausyti, reiškia, reiks dalintis. Jau dabar tie dalykai vyksta. Jau vyksta dalybos. Na, jau dabar eina kalba, o kas atstatinės ten Kijevo sritį, o kas atstatinės kokią sritį. Antį, ir tas atstatinėjimas, žinoma, jisai bus, jo metu bus generuojami didžiuliai pinigai. Tvarkoj, tai jeigu pakalbėsi apie vokiečius, nu, tai vėl reikia suprasti, kad vokiečiai stipriai pakeitė savo padėtį. Ir jie suprato, jog jie nėra saugus. Reiškia, ta visa Merkelio laiko politika, kuomet jie gyveno ant rusiškų dujų ir reiškia, praktiškai valdė europinę rinką, jinai pasikeitė. Bet Vokietija šito požiūriu yra labai nestabili. Na, ten yra nemenkos pajėgos, kurios stipriai palaiko Rusiją. Tiesiai sako, taip, mes turim ryšius, mes turim kanalus. Čia lygiai tas pats kaip Prancūzijoje Marie Le Pen, kuri gyvena iš Maskvos bankų skolintais pinigais. Ir kuri netaip jau stipriai pralaimėjo šiandieniniam Prancūzijos prezidentui. Taip, kad supranti, šitos šalis, jos šiuo momentu jų politika yra stipriai ten proukrainietiška. Na, pas prancūzus dar dėl to, kad tai yra na, savo pagrindinės kolonijas, nu, sakykime, tą patį Malį, žinai, ir Nigerį, bandantį išlaikyti savo įtakose valstybę, ir jie ten stipriai pradeda konkuruoti su Rusijos interesais. Nu, natūralu, kad po visokio tokio chamizmo, kaip reiškia Wagner grupės pajėgomis vykdomas perversmas Malį, tai prancūzam nieko kito nebelieka, kaip duoti savo kovinės raketas Skalp. Tai yra tas pats Storm and Shadow, tik tai su prancūzišku pavadinimu. Supranti, ir nors tokiu būdu parodyti rusam, kad jų chamizmas Afrikoje reiškia, nebus paliktas be niekur nieko. A tai dar kartą sakau, vėl, tai va, šitos šalis, vokiečiai ir toliau nori išlaikyti savo įtakas Europoje, tuo pačiu nori naudotis pigiomis rusiškomis dujomis ir energonešėjais. Bet tokiu atveju vokiečiai ir jų karinis pamininis kompleksas stipriai priklausomas nuo tiekimų iš Rusijos. O nauji tiekimai dabar žinoma organizuojami, galimas daiktas, kad viskas jiems pavyks reorganizuotis, bet tai jau nebebus taip pigu. Aišku, prancūzai savo pramonę pastatė ir ant atominės energetikos. Bet pagrindinės urano atsargos yra Ukrainoje arba Afrikoje. Ir urano atsargos nėra pernelyg didelės pasaulyje. Taip, kad matai, visų interesai yra vienokio ar kitokių atvejų susiję. Ir jeigu pasižiūrėsiu, tai ten prancūzai ir vokiečiai, jie ne per didžiausi lošėjai šitam konflikte. Jie sprendžia tam tikrus savo interesėlius. Energetinius arba... Nu, ne tik. Ne tik. Mhm. Vienžia, jie nori išlaikyti ir išsaugoti pozicijas ir iš šito bendro trendo negali pasitraukti. Ten stebėjot, kiek laiko ten vokiečiai spardėsi, duosim, neduosim, reiškia, mes nekalti. Reiškia, čia lygiai tas pats buvo su prancūzais
tai skambinu Putinui, tai neskambinu Putinui, tai Putinas kalba su manim, tai nekalba, ten Makronas, žinai, vedė žaismingus pokalbius su Putinu, kaip mergaitė su berniuku. Tai gaunasi taip, kad svarbiausia kas? Resursai? Prancūzijai svarbiau malis, ar ne? Uranas? Nu, žiūrėk, jeigu neprieina prie urano Ukrainoje. Vėl taip nepasakysi, bet... Na, nu, bet jeigu žiūrint per nacionalinių interesų prizmę. Ne, bet ne, vien šituo negalima visko paaiškinti. Bet ten savo įtakų išsaugojimas prancūzam yra labai svarbus, nes tai yra ir veido išsaugojimo dalykai. Jeigu kas atsimins, tai Alžyrė, praradinėjant Alžyrą, reiškia, pagrindiniai pučiai vyko Prancūzijoje nukreipti prieš generolą de Gaulį. Ja, taip kad tas Prancūzijos didybės ir pagrindinės Europos valstybės mitas, jis ten establishmente Prancūzijos vaidina iki šiol pakankamą vaidmenį. Ja, ir tas jų dalyvavimas yra toks, nu, aš tai sakau, nei žuvis, nei mėsa. Na, Britai dalyvauja kare pilnai, jie ruošia pajėgas, o dabar jų poligonuose ruošiame ten 2000 Ukrainos specpajėgų kareivių, kurie dalyvaus Kryme išvadavimo operacijoje. Apie tai jau pranešta, taip. Ja, bet, ja, o ką tu girdė apie prancūzus? O ką tu girdė apie vokiečius? Apie vokiečius mes girdim, kad dar Angelos Merkel laikais jie pastatė karinius miestelius ir karinius mokymo centrus Rusijos specnazui. Ja, taip, kad padėtis yra visiškai aiški, žinai, ir tai yra NATO valstybės. Na, o Izraelis, kokie jo interesai? Nu, žiūrėk, aš negaliu pasakyti, jog Izraelis turi kažkokius tai, na, išskirtinius interesus, bet labai daug Izraelio piliečių yra tiesiogiai susiję su Ukraina. Nes praktiškai visa Ukrainos teritorija buvo už taip vadinamo začertoj asėdlasti. Carinės Rusijos laikais žydam nebuvo leidžiama gyventi iki tam tikrų teritorijų. Ir už tai jie visi susigrūdo Ukrainoje, daly Čekijoje, daly Lenkijos, Lietuvoje, kur jie galėjo gyventi ir kai kur jiem buvo leidžiama, kaip Lietuvoje, netgi žemės ūkį užsiminėti. Ja, ir labai didelė dalis, reiškia, žydų iš Ukrainos, jie yra aktyvus Izraelio politikoje ir, žinoma, jie daro savo įtakas. Nu, toliau, Izraelis taip pat yra suinteresuotas išsaugoti įtakas Ukrainoje. Nu, at kaip tu manai, ten prezidentas, gynybos ministras, ministras pirmininkas, žydai, čia labai didelis atsitiktinumas. Žinai, ir visi šitie žmonės, nu, jie nėra tik tai ukrainiečiai, sakykime. O kadangi aš jų vykdomą politiką labai ir labai skeptiškai vertinu, tai lygiai tą patį reikia pasakyti ir apie Izraelio politiką. Tai, kad jie bando nesusipykti, nesueiti į konfliktą su Rusija. Nes jie tai su Iranu. Ja, nes jie turi apsupti arabų valstybių, nes Rusija bet kada gali užsiundyti Iraną, nes Iranas gali bandyti kepštelėti atominę bombikę. Tai ir sako, juk nesėtas, mūsų svarbu, mūsų nacionalinis interesas. Žinoma, dar kartą pasakykim, kad tik tai, reiškia, Lietuvoj valdžia nesibijo, kad ten jų kas nors numes atominę bombikę. Jie yra pasiruošę susivinioti į ukrainietišką vėliavą ir reiškia, žygioti patys į Antakalnio kapus, žinai. Tai visi kiti bijosi ir ruošiasi. O šitie nei bijosi, nei ruošiasi, tik reikia. Ne, čia tokia labai, labai žydiška politika. Na, ne žydiška, žiūrėkite į Izraelį, jie labai žiūri. Ne, aš pasijuokiu. Čia anti, priešinga visiškai, taip, taip. Tai ką, aš taip priėjom prie Lietuvos, tai kokie tada čia mūsų čia Lietuvos yra interesai? Na, žiūrėk, Lietuva šito atveju
žinoma, turi savo pagrindinius saugumo interesus. Ir na, įsivaizduojama, kad pavykus sustabdyti Rusiją Ukrainoje, Lietuvos saugumas taip pat didėtų ir augtų. Na, Lietuvoje yra galvojama, kad tokia atveju, jeigu bet kokia atveju pavyks sustabdyti ir stipriai susilpninti Rusiją, jog mes galėsime užimti tokia NATO ir Europos Sąjungoje iš anksto žinojusių, kuo viskas baigsis pozicija, jog Europos Sąjungoje pavyks susitarti dėl žymiai didesnių asignavimų Lietuvai, reiškia, tvarkant savo gynybos ir saugumo klausimus, jog tas pats gali būti daroma NATO valstybių, reiškia, bloko tarpe. Taip kad, na, žinoma, suvokiama, jog Ukraina išėjus iš šito konflikto, ten draugiška valstybė, gali gauti ten išskirtinės bendradarbiavimo galimybės, tam tikrus prioritetus. Nieko kito apart... Ekonominė, ar ne, prasme? Taip, bet nieko kito apart tokių efektyvių, reiškia, saugumo padidinimo mechanizmų čia yra nematoma. Tai ir tiek. Apart didesnių, bet na, mes kalbam apie aną saugumą, o čia pamirštam Lietuvoj saugumą, kad jau čia baigia sugriauti ir švietimą, ir sveikatos sistemą, ar ne? Bet čia kiti dalykai. Čia kiti dalykai, bet irgi. Tai vyksta ne dėl ukrainiečių, tai vyksta todėl, kad mes turim valstybės priešus pas mus valdžioje. Valstybės priešus, kurie na, net ir to ukrainietiško saugumo problemų nesprendžia. Kaip žinai, Lietuva yra antra po Vokietijos pagal kontrabandą karinių produktų į Ukrainą. Turint omenyje visą karinę elektroniką. Tai kalbėti apie tai, kad šita valdžiukė kažką tai efektyviai daro, padėdama Ukrainai, nereikėtų. Taip, Vilniui yra daugiau ukrainietiškų vėliavų negu Kijeve. Aš to galiu tą paliudyti, reiškia, tik iš ten grįžęs. Prieš tris dienas buvau Kijeve. Tai Vilnius atrodo kaip tikra Ukrainos sostinė. Sostinių sostinė. Jeigu daugiau vėliavų. Aš net nustebau, žinai. Taip. Niekur tų vėliavų nėra, žinai. Čia tik pas mus čia tik pas viskas plebisuoja. Ja, bet dar kartą. Problemos, kurias sudaro mūsų valdžios, nėra niekaip susiję su Ukraina. Jie tik tai dangstosi Ukrainą. Nes jokios rimtesnės pagalbos Ukrainai iš Lietuvos nėra, o ten riksmo žinoma daug. Ir kaip sakau, mūsų šalis suvaidino tą anties vilioklės vaidmenį, kuriant eilinį kartą pasaką apie tai, kad vat Vilniuje vyks NATO summitas, jūs čia gausit išskirtinius dalykus. Ir nors ukrainiečiai gavo žymiai daugiau Vilniuje, negu galėjo tikėtis. Na, mūsų valdžiukė ten vėl pradėjo rėkauti apie tai, koks tai buvo blogas renginys ir kaip čia niekam niekas nepasisekė. Ir koks ir pats blogiausias Baidenas, ar ne? Žinoma. Ir kad dabar padarys jie viską, ar ne, Pavilionis, ja. Kad Baidenas antrai kadencijai nebūtų išrinktas. Nu jo, Trumpą tik apkaltino, reiškia, valstybės pagrindų griovimu. Aš manau, kad su Pavilioniu reikia padaryti tą patį. Tai tada baigiantis laidai paskutinę tokią kaip apibendrinančią išvadą, tada Audriau, dėl Vagnerio. Ja, žiūrėk, dar kartą. Pavojingas ne pats Vagneris, pavojinga Rusijos politika. Taip. Panaudojant taip vadinamų niekam nepriklausančių nevaldomų karinių pajėgų reiškia idėją. Ir toliau teiks, kad ne, šitas Vagneris mums nepriklauso. Tie Vagneriai ten galėjo pavogti, ką tu nori, ir atominę bombikę. Tie Vagneriai gali pagrobti ir iš Lukašenkos atominę bombikę. Na, žodžiu, pasaulyje bus kuriama pasaka, jog Prigožinas daro savo atskirą valstybę ir vykdo savo atskirą politiką. Ir šitame laikotarpyje tai yra labai pavojinga.
Jau apie tą atskirą valstybę įgi kalba, kad sako, suvalko koridorių, susikursim atskirą valstybę. Čia gal Vagneristai, čia gal, nu, taip galima sakyti, kad juokauja, bet... Ja, tai čia visiškas aiškumas, jog mes turim ruoštis šitai situacijai. Ir jeigu kažkas tai ir vyks, tai vyks, žinoma, tokių žvalgybinių diversinių operacijų pavidalų, kurios yra sunkiai sukontroliuojamos. Mes neturim pakankamai pajėgų paruoštų vykdyti kovą su tokio tipo operacijomis. Spanti, čia aš tau sakau, va, 4000 tos chabros, tai 400 žvalgybinių diversinių grupių. Kiek tu jų sustabdysi ant sienos? Čia kaip tie dronai, ar ne? Sako, jeigu raketą atliekia, gali yra prieš raketinę gynybą, ar ne? O čia apsisaugok nuo dronų, ar ne? Nu, tai tas pats, kaip nuo uodų. Nu, kaip nuo uodų. Rusai kaltina šitos ukrainiečius, kad jie kuria kovinių uodų institutą. Nu, tai... Lygiai tas pats čia, supranti, nedidelė, tau prasiskverbė į mūsų teritoriją, pavogė, reiškia, dvi mašinas, vat, viena žvalgybinė diversinė grupė su savo transportu važiuoja kur nori, supranti. Jiems niekas žinai reikalauja, kadangi teroristai ir banditai būti uniformuotiem, supranti, ir iš kur tu atskirsi tokiu atveju teroristą nuo vargšo antiputiniško, reiškia, perbėgėlio. Arba iš vis nuo šeimos, pavyzdžiui. Nu, tai jis tau bet kokį atveju sakys, taip, mes prieš Putiną ir net nemelus. Škia, mūsų spets tarnybams yra apie ką pagalvot. Be jokios abejonės ir nuo pat pradžių tai turėjo būti daroma, visų pirma, neįsileidžiant masės nepatikrintų žmonių. Apie ką mes čia irgi laidosi, sakėm, ką jūs darot, autobusais važiavo, sako, reikia gelbėti. Kurie atsidūrė čia, Gedrė, aš tau sakau, aš dažnai vat, mūsų taip vadinamą valdžią, reiškia, pavadinu Maskvos agentais, bet aš esu įsitikinęs, kad jie tokie ir yra. Lygiai taip pat čia, kaip Ukrainoje nuo pat pradžių į valdžios institucijas buvo sukišta rusiška agentūra, lygiai taip pat čia turėjo ir yra Lietuvoje, ir Latvijoje, ir Estijoje, ir kur tu nori. Nu, tokia yra šito karo, šito konflikto prigimtis. Todėl į visą tai, kas daroma mūsų valdžios rankomis, reikia žiūrėti labai ir labai atsargiai. Nes toks nesiruošimo lygis, sprendi, aš negaliu patikėti, jog Nausėda, reiškia, išgirsta apie suvalkų koridorius problemą, tik tai dabar ir vyksta pasižiūrėti dabar. Dabar. Spandi, nu, jeigu jis turi nors kiek sveiko proto, tai jo kadencija jau yra daugiau negu 3 metai. Ne? Tai jau 4? Nu, 4. Nu, ja. Tai po metų rinkimai. Nu, taip. Spandi, tai pavilnės, ką tu veikiai vyriausias karinių pajėgų vadė? Visus tos 4 metus? Ja. Ką tu... Kaip tu galvojai gaut pagalbos tiekimus, per kur turėjo atvažiuoti amerikonai, kurie tave gelbės? Supranti, apie tai eina kalba. Tai pasišnekėjom. Nes supratau dabar tik tai tiek, kad jeigu mes patys savęs nesaugosim, tai šita valdžia mūsų tikrai neapsaugos. Bet visada taip ir buvo. Todėl, dar kartą, žvilgtelik į Ukrainą. Jeigu ukrainiečiai būtų nesiginę patys, tai pasaulis senai būtų užmiršęs, kad tokia problema egzistuoja. Ir tik tai tada, kai jie vykdė gynybinės operacijas pakankamai efektyviai, pakankamai ilgą laiką, atsirado, kas imasi organizuoti jiems pagalbą. Va tas būtinas periodas, laikotarpis, minimumas, per kurį tu turi gintis pats, per kurį tu organizuot savo civilių asmenų gynybą. Mes dar nepakalbėjom apie civilinės saugos klausimus, tai kurie Lietuvoje visiškai nesprendžiami, piktybiškai nesprendžiami. Vat viso šito šaikos laikos esančios dešimtmečiais valdžioje. Taigi... Kur dursi ten skylė?
Jeigu patys nesisaugosim, nieks mūsų neapsaugos. Bedurt reikia. Parodyt, bedurt kas reikia. Ne taip, ne. Tai ką, ačiū tikrai už pokalbį, ačiū visiems, už tas įžvalgas. Ačiū visiems mūsų žiūrovam. Malonu buvo pakalbėti. Taigi šį kartą tiek. Dėkui, kad žiūrėjote. Ačiū, kad remiate mūsų Patreon platformoje, Contribee platformoje arba tiesiog momentiškai, kaip jums yra patogiau. Dėkui, kad prenumeruojate mūsų kanalą. Kurie to dar nepadarėte, nepamirškite užsiprenumeruoti, kad visą laiką būtumėte informuoti apie naujas laidas ir nepamirškite sekti mūsų Telegram kanale, kur yra visa informacija susijusi su komentaras TV ir... Ir per daug nesigaščiokit dėl to, aš pasakiau, nes aš ne vanga. Ir viso to gali ir neįvykti, bet problema egzistuoja. Ačiū uždėmesi. Kur rasti tikrą ir neiškraipytą informaciją apie įvykius pasaulyje ir Lietuvoje? Laikraštyje karštas komentaras. Prenumeruokite, nes pardavimo vietose jo dažnai nelieka. Žmonės ieško tiesos. Gaukite tiesiai į namus karštas komentaras. Tikros žinios laiku ir vietoje. Prenumeruokite Lietuvos pašte arba prenumerata.lt.